41 metais už tuos partizanus kritusius, nesurastus iš Sibiro negrįžusius, už visus mus, kurie mūsų širdyje plaka tą tikrai kad patriotas tai yra durnelis ir šitie dalykai, kurios per 20 metų būdama Lietuva laisva subūrė, įtvirtino Lietuvos jaunimą taip, kad jie ėjo aukotis iki mirties ir jų dėka, kaip minėta, mes esame šiandien. Ir mes turime dar jėgų nusikratyti tais visais, kurie kenkia Lietuvai, kad jie rinkimų metu, kaip ir buvo jau pasakyta, nebalsuokime už tuos balvonus, už tuos, kurie parduoda Lietuvą, jau čia viskas išsakyta, bet ir kitiem pasakykime, kad tik tai už tuos, jeigu mes visi vieningai, neturėdami tiek daug mūsų narių, galime padaryti tikrai vėl stebuklus ir sąjūdis tas atgims ir mes sutvirtėsim ir Lietuva tikrai galės didžiuotis, kad mes dar būdami stiprus, karšta širdimi eitume tuo keliu ir laimėtume. Vengia esančių gyvų, vengia, nenori net susitikti ir kalbėtis. Kada buvo Lietuvoje klausimas apie tautinę mokyklą, kada mes nuvykome apygardų vadai, 14 žmonių nuvykome kalbėtis dėl Zinkevičiaus palikimo, jis atsisakė, ne, jis nesugeba, akademikas nesugeba, o tas partijos sekretorius, kuris šiandien vadovauja švietimui, turbūt ir kitiems, jie sugeba, akademikas ne. Ir jis mūsų šauksmą neišgirdo, taip kad nepatvirtino į mūsų vasario 16 deklaracijos. Mėlėji, pasisemkime stiprybės. Iš tų yra tik viena. Tai koks pasirinkimas? Kaip graudu girdėti, kad iš tremtinių kalinių kartais balsuoja už tas partijas, kurios tarnauja mūsų priešai. Na, galbūt aš nukrypau nuo tos temos pagerbti partizanus, bet iš tikrųjų aš esu įsitikinęs, kad jie norėtų, kad mes juos pagerbtumėm veiksmais, kaip jie gerbė mūsų kraštą irgi veiksmais. Sprendimui, tai ko, apie kokią teisę mes kalbame Lietuvoje, tai didžiausia betvarkė Lietuvoje, tai ir yra teisėtvarkė. Ne vien teismuose, bet ir prokuratūroje, ir valstybės saugumo departamente, ir specialiųjų tyrimų tarnyboje. Tad darbais mes galime pagerbti to žmonės, kurie prarado savo gyvybę, kovodami už laisvę, nepriklausomybę mūsų kraštui, už tai, kad mes turėtume teisę čia susirinkti, pasikalbėti, prisiminti juos. Darbais mes galime juos pagerbti. Tai aš raginu jūs visus, ne vien jūs, bet jūs turite įtraukti ir savo vaikus, savo anūkus, savo kaimynus, visus bendrai, dirbti kartu, kad ateinančiuose rinkimuose tie žmonės, kurie žlugdo mūsų kraštą, nebūtų vėl išrinkti. Turime šiandien ir dabar spręsti, o spręsti tai matyt turi mano karta, jaunesnieji, ir matyt, tas jūsų nurodymas, ką mes turim daryti, yra tikrai rimtas ir solidus. Aš turėjau prieš jūs nusimti. Taigi mes labai jam dėkingi už tą nuolatinę pagalbą. O be to, čia yra netoli rastas akmuo, apie 20 stovių
svorę, galbūt ir daugiau. Aš galvoju pastatyti kunigui Mackevičiui, sukilėlių vadui, paminklą čia prie prūdo. Ir pulkininkai žadėjo atvežti. Sakiau, jeigu neatveši, susitiksime. Nežinau, ar bijo mano tyčia, ne, manau, kad ne. Taigi prašom, pulkininkė. Ačiū labai. Gerbiamas generolė, admirolė, gerbiamas vyskupė, monsinjorė. Gerbiami partizanai, tikrai esu sujaudinęs tokio pristatymo. Ačiū, monsinjorė. Bet visų pirma noriu patikinti, kad aš niekada nesislapstau. Monsinjorė, jūs čia partizanai mane išmokino tokios taktikos.